Gerą vakarą. Eteryje penktadienio žinių laida. Šis rytas Marijampolės mokyklose prasidėjo pagerbiant kovojusius už Lietuvos laisvę. Šiemet Sūduvos vandenys vykdys 11 vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo sistemos projektų. Šeši jaunieji Vilniaus tapytojai marijampoliečius kviečia į nutikimą. Laisvės gynėjų dienos išvakarėse ugdymo įstaigose surengta pilietinė akcija Atmintis gyva nesliudyje. 8 ryto mokyklų languose sužibo atminties žvakelės. Vaikai prisiminė šios dienos svarbą. Artėja sausio 13-oji laisvės gynėjų diena. Šiai lietuvių tautai svarbiai dienai atminti Marijampolėje, kaip ir visoje Lietuvoje. Mokyklų, darželių ir kitų įstaigų languose 10 minučių sužibo atminties žvakutės. Jos priminė dramatiškas dienas, kai atsikūrusi Lietuvos valstybė ir jos piliečiai vienijami bendrų tikslų ir idėjų apgynė savo nepriklausomybę. Ryto pagrindinės mokyklos bendruomenė šias kaudžiai datą paminėjo netradiciškai, skambant patriotiniai muzikai ir spraksint laužo liepsnoms, kad mokiniai pajustų tos tragiškos nakties dvasę. Mums visiems minint šią datą yra kažkokios asociacijos, prisiminimai. Vaikai šitos dienos prisiminimus dėliojasi iš to, ką mes jiems parodome, ką jie mato per televiziją, ką mes kalbame pamokose. Ir labai svarbu, kad jie ne teoriškai žinotų, jaustų šitos dienos dvasę, suprastų, kokie svarbi mūsų tautai, pajustų tautos vienybę. Jei nebūtų šaudimo ar kraujo, gal sapnuoja aš barikadas, baltomis drobulėmis aprišo sausio šerkštas ir gyvos šerkštas. 1991 sausio 13 sovietiniams kariniams daliniams šturmuojant Vilniaus televizijos bokštą ir radio bei televizijos pastatą žuvo 14 laisvės gynėjų, tarp jų ir marijampolietis Rimantas Juknevičius. Kas tau yra sausio 13-oji? Kokia tai diena? Lietuvos gynėjų diena. O kodėl jinai yra tokia svarbi? Dėl to, nes tada mirė 13 vyrų ir viena moteris. Už ką jie mirė? Už Lietuvos laisvę. O kodėl yra laisvė brangi? Todėl, kad būtų galima kalbėti lietuvių kalbą. Sausio 13 yra labai svarbi diena, ir ne tik man, visiems lietuviams yra labai svarbi. Kodėl? Nes sausio 13 žmonės pasiaukojo, kad apgintų visų laisvę. Jis svarbi, nes mes visi džiaugiamės, kad dabar gyvename laisvoje Lietuvoje. Man visų pirma jėga. Tą naktį pajutom, kad mes be ginklų, be technikos galime pasipriešinti ir stoti prieš tokią galingą valstybę ir iškovoti plikomis rankomis ir dainomis. Ir savo širdimis laisvę. 11 kartą rengiama pilietinė iniciatyva Atmintis gyva nesliudyje, primenamas 1991 metų sausis, kai vienybės ir laisvės siekio vedini Lietuvos piliečiai pasiekė istorinę pergalę. Marijampolės uždarai akciniai bendrovei Sūduvos vandenys šiemet nusimato aktyvus darbymetis. Marijampolės savivaldybėje planuojama įgyvendinti net 11 vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo sistemos projektų. Per laikotarpį nuo 2007 iki 2013 metų bendrovė Sūduvos vandenys įgyvendino 11 vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo sistemos projektų, iš jų du tinklų plėtros projektai įvykdyti Marijampolės mieste, kiti savivaldybės gyvenvietėse. Tinklų plėtra buvo ir apėmė Pietarius, Puskelnius, Skaiščiūnus, Kumelionis, Nartą, Netičkampį, Sasnava, Liudvinava, na ir Igliauką aš dalies, nes Igliaukoje, Sasnavo ir Liudvinavoje dar pastatėm ir nuotekų valyklas naujas. Marijampolės mieste
iš esmės rekonstruoti nuotekų valyklą. Ir pagal paskutinius reikalavimus pastatytas, kaip mes vadinam, dumblo cechas, kad išspręst taršos, kurią sulaikom nuotekų valykloj, kurią atiteka su nuotekom, kad būtų jos galutinis apdirbimas, tai yra visas tas vadinamas mūsų dumblas, kuo mes vadinam taršą. Jis įspūdomas, mes pūdymo metu gaunam biodujas, kurias deginam ir gaminam elektros energiją valyklai. O pats dumblas virsta granulėm, kurias ūkininkai pasiima kaip trąšą. Praėjusį projektų įgyvendinimo laikotarpį vainikavo darbai Šunskų gyvenvietėje. Buvo pastatyti trūkstami vandentiekio tinklai ir nuotekų sistema, kurios iš viso nebuvo, ir nuotekų valykla. Tai ten kainavo 1 100 000 eurų. O šiaip visose kitose gyvenvietėse, na, kadangi pinigų niekad nebuvo tiek, kiek reikėjo, tai mes iš dalies darydom, na, dalį padarom tinklų, sakykime, kaip ir Sasnavoj, arba Liudvinavė, o paskui su kitu etapu padarom likusią dalį. Šiemet bendrovei Sūduvos vandenys taip pat nusimato didelis darbymetis. Ketinama įvykdyti nemažai tinklų plėtros, statybos ir rekonstrukcijos darbų. Iš viso numatoma įgyvendinti taip pat 11 projektų. Pernai jau buvo pasirašytos 3 sutartys dėl darbų, vyksiančių Buktos, Sasnavos ir Liudvinavo gyvenvietėse. Per sausį ir vasarį planuojama pasirašyti likusias sutartis. Vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo sistemos projektų darbai numatomi Patašinėje, Igliaukoje, nuotekų valyklos statyba Buktoje, pagrindinio miesto kolektoriaus rekonstrukcija ir vandentiekio tinklų rekonstrukcija Balsupių ir Želsvos gyvenvietėse. Projektams įgyvendinti investicijos sieks 3 milijonus 600 tūkstančių eurų. Iš jų tinklų statybai ir rekonstrukcijai ES lėšos sudaro 2 milijonus 360 tūkstančių eurų. Savivaldybės indėlis į tinklų statybą 450 tūkstančių eurų. Sūduvos vandenys prie rekonstruojamų tinklų prisidės 770 tūkstančių eurų. Jau šiemet ne vienos Marijampolės savivaldybės gyvenvietės žmonės galės džiaugtis nauja vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo sistema, kurios dėka gerokai sumažės ir aplinkos tarša, mat kaimiškose gyvenvietėse neretai būtinės nuotekas gyventojai leidžia į lietaus melioracijos tinklus, kuris patenka į aplinką atvirus bei gruntinius vandenis. Marijampolės Petro Kriaučiūno bibliotekoje šiandien atidaryta kūrybinių darbų paroda svečiuose pas Drevinuką, skirta rašytojo Anzelmo Matučio 95-osioms gimimo metinėms, kurią surengė Igliaukos Anzelmo Matučio gimnazijos moksleiviai. Marijampolės Petro Kriaučiūno bibliotekoje surengtame Igliaukos Anzelmo Matučio gimnazijos pradinių klasių ir priešmokyklinio ugdymo grupės mokinių ir tėvelių kūrybinių darbų parodos atidarime buvo daug kalbama apie vaikų poetą Anzelmą Matutį, kuriam šiemet būtų sukakę 95 metai. Buvusi Igliaukos mokyklos lietuvių kalbos ir literatūros mokytoja Petrutė Strolienė dalijosi prisiminimais apie savo ilgametę pažintį ir draugystę su mūsų krašto poetu. Matutis atėjo į mano gyvenimą ne tiek kaip poetas iš pradžių, o kaip žmogus. Tai buvo nepaprastai šilta, gera asmenybė. Pavyzdžiui, jis į mūsų mokyklą niekada nebuvo atvežtas ir niekada nebuvo atvažiavęs. Jis visada ateidavo pėsčias. Apeidavo giminės, kapus, dar tada buvo gyva mama, aplankydavo mamą ir taip va iš nežinių atsirasdavo mokykloje. Tai ir visada su portfeliu knygų. Ir nu, kaip mes linkę manyti suvalkėtis, aš visada spręsdavau, matutis suvalkėtis ar jau dzūkas. Jis visada išdalindavo portfelį knygų mūsų vaikams ir mokytojams. Mokytoja yra išsaugojusi Anzelmo Matučio prieš 40 metų jai asmeniškai užrašytą knygą Margaspalvė genio kalvė. Ja tuomet jauna mokytoja pristatė viename iš pirmųjų savo renginių. Mes pasikvietėme Matutį ir jisai taip labai gražiai ten mūsų klausė, paskui nusifotografavom jį irgi pasodinę ant kelmuko. Buvo pirma nuotrauka ir pirmas autografas. Paskui jau buvo šventė tėviškėje, tai ten nepaprastas būrys vaikų laužą, kurią, nu, jau tikrai labai buvo ten įspūdinga. Poetas Matutis keliaudavo po pasaulį, iš kelionių parsivežtais įspūdžiais mielai su visais dalyjosi. Tačiau artimiausia jam buvo sava giria ir visa, kas joje.
Anzelmo Matučio kūryboje begalė margaspalvių personažų, su kuriais nutinka įvairiausi nuotykiai lietuviškoje girioje. Tai iki šiol pats mylimiausias vaikų poetas, kurio eiles jie mėgsta skaityti, kurti spektakliukus. Vieną tokių buvo galima pamatyti ir parodos atidarymo metu. Bokštus už miglotų tolių, 10 brolių pasakorių ir 2 seserėlis, sesį žaliakasis. Naktį po naujųjų metų skuba jie prie grigo ratų. Vežkit ratai į svečius, kur pas žemės vaikučius. Vaikai poeto žodžiais papasakojo apie 12 metų mėnesių, jų dovanojamas dovanas. O už gražų spektaklį mažiesiems artistams taip pat teko gardžių pasakų miško dovanų, kurias jiems įteikė mažasis drevinukas. Igliaukos Anzelmo Matučio kūrybinių darbų parodėlėje gausus spalvingų vaikų piešinių, kuriuose jie pavaizdavo poeto eilėraščių personažus. Taip pat daug žaislinių miško gyventojų sutupė ant bibliotekos lentynų. Šiemet Anzelmo Matučio gimnazija, metus pradėjusi šiuo gražiu poeto jubiliejų skirtu renginiu, žada pakviesti ir į pačią gimnaziją, kur dar ne kartą bus minimas šis įstabus vaikų poetas bei jo kūryba. Vakar kultūros centro Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje atidaryta tapybos darbų paroda Nutikimas. Joje svarbiausias tikslas – įsijausti į motyvą. 6 jaunieji tapytojai Marijampolėje surengė parodą Nutikimas. Darbų autoriai iš įvairių Lietuvos kampelių kilę, tačiau šiuo metu sostinėje gyvenantys menininkai, kuriuos suvienijo studijos Vilniaus dailės akademijoje. Jie nutarė parodyti savo kūrybinius ieškojimus, išryškinant skirtingus tų ieškojimų aspektus – šviesos, laiko, atvirumo, motyvo suvokimo, kaitos. Vienas iš parodos dalyvių buvęs marijampolietis Artūras Mitinas. Jis kviečia lankytojus įsijausti į motyvą. Norėjom padaryti tokios gyvos tapybos idėją, įsivaizdavimas, kur remiamės natūrą tapydami labiau ne, kaip sakyt, kur motyvas pasitelkiamas labiau ne kažkokiai idėjai išreikšti grinai. Jis nepasitelkiamas, o įsijautimas į kažkokį gamtos motyvą yra esminis dalykas ir mūsų tie visi motyvai yra skirtingi. Labai svarbus natūros stebėjimas gamtos šiuo atveju. Tai ir yra svarbiausia, man atrodo, ir tuo yra aktualus toksai prieimas dabar, kaip sakyti, kuomet motyvas yra labiau išgyvenamas ir per tapybą įsijaučiama, nepavaizduot, o įsijausti. Man tapyba iš vis yra toks kintantis nuolat procesas. Aš kažkaip neįsivaizduoju, jeigu taip projektuoti savo tapybos darbą kaip kažkokį tik vaizdinį, noriu pasakyti, kad jis nėra tik vaizdinys. Tai kažkaip tas pats motyvas ar natūra yra ir tokia, aš net neatsieju jos kaip natūros gamtoje kažkokias ir savo natūros. Tai darbe susipina ir kažkaip per tą tapybinį procesą viskas nuolat kristalizuojasi. Tai o jeigu kažkaip, kodėl jie tokie abstraktūs, ar galbūt ne visiems žmonėms iš karto suprantami, ar gal žmonės, sunku jos suprasti, nes ir pačiam tapančiam, man atrodo, tapytojui reikalingas toks, kaip ta pati abstrakcija ir yra tas nuolatinis kūrimasis, todėl ir neiš karto visai ir apibendrintas vaizdinys gaunasi, dėl to ir abstraktu, nes tai yra sudėtinga suformuluoti. Jeigu taip pat kaip vaizdelį nutapyti, tai gal nebereikėtų tapyti, nes vaizdų aplinkai daug, o tapyba yra daugiau negu vaizdas kažkoks. Tai viena iš 4 parodų. Jas jaunieji tapytojai rengia savo gimtuosiuose miestuose ir miesteliuose. Pati idėja kilo iš tokios gan netikėtos ekspresyvios minties, kad norim padaryti parodą, kažkokią etidišką, vasarišką, bet paskui tiesiog išskleidėm į 4 parodų ciklą. Ir kodėl pavyzdžiui Marijampolį,
kodėl Mažeikiai, Kuršėnai, dėl to, kad mes esame iš ten kilę ir norim tiesiog parodyti savo darbus savo kraštiečiams, pakeisti aplinką, išvežti, kaip Artūras rašo, savo kūrybą iš Vilniaus, iš komfortabilios zonos kūrybos, tokios kūrybinės, ir kažko naujo pasisemti, kad iš mūsų pasisemtų pasidalinti tiesiog. Smagu išvažiuoti iš Vilniaus ir parodyti darbus. Ir ką norit savo darbais marijampoliečiams pasakyti? Mes norim pakviesti juos ateiti ir pasidžiaugti tapybą ir galbūt atrasti patiems juose kažką, tai ko nesitikė pamatyti. Parodą nutikimas Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje galite aplankyti iki vasario 3 dienos. Laidos pabaigoje kviečiu susipažinti su renginiais Marijampolės savivaldybėje. Sausio 13 dieną šeštadienį 12 valandą kultūros centro Narto skyriuje sausio 13-osios laisvės gynėjų dienos minėjimas. 14 valandą kultūros centro Daukšių skyriuje taip pat laisvės gynėjų dienos minėjimas. 16 valandą Švento Arkangelo Mykolo bazilikoje malda už laisvės gynėjus. 17 valandą iš Švento Arkangelo Mykolo bazilikos į Basanavičiaus aikštę iškilminga eisena. 17 valandą 15 minučių Basanavičiaus aikštėje prie centrinio pašto laisvės gynėjų atminimo vakaras, atminimo ugnį dainomis uždekim. Sporto naujienos. Sausio 13 dieną Marijampolės kolegijos sporto salėje Marijampolės krepšinio veteranų atviros pirmenybės. 14 valandą susitinka Justicija su Valkas, 15.30 Sūduvos Seniai su Valkija. Sausio 14, 15, 17 dienomis 19 valandą Marijampolės žaidimų ir sporto mokyklos salėje vyks Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos varžybos. Šią informaciją laidą ir baigiu. Tie, kurie nori pamatyti Marijampolės televizijos žinių įrašus, tai galite padaryti mūsų internetinėje svetainėje adresu marijampolestv.lt arba Facebook paskyroje. Turiningai praleiskite savaitgalį. Sudie. Marijampolė. 2018 metų Lietuvos kultūros sostinė. Atidarymas sausio 20 dieną, 18 valandą, Jono Basanavičiaus aikštėje. Kaip nedalyvau dabar ties tos kultūros sostinės renginiuos, Marijampolėj, tai būtinai reikia. Sutaupyk jau dabar, skubėk į Mezon ir išsirink interneto planą su nuolaida net iki 45%. Naudokis kiek nori, nes Mezon gigabaitai niekada nesibaigia. Sutartis sudaroma 2 metams. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie savaitgalio orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma giedra. Pūs pietryčių krypties vėjas 3 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 5 laipsnius šalčio. Šeštadienio diena numatoma taip pat giedra. Vėjas pietryčių krypties 3 metrų per sekundę. Dienos temperatūra apie 4 laipsniai šalčio. Sekmadienis bus giedras. Vėjas pietryčių krypties 3 metrų per sekundę. Oras atvės iki 4 laipsnių šalčio.